Sveiki, sveiki visi. Tęsime astrologinės paskaitas. Natalinė astrologija. Taigi šiandien pradėsime kalbėti apie Marso aspektą su Jupiterio. Sekantį kartą bus su Saturnu, po to su Uranu, su Neptūnu ir Plutonu. Taip, apie Marsą mes jau esam kalbėję praeituose paskaitose, kai pradėjom kalbėti apie Saulės aspektus, Mėnulio, Merkurijaus, Veneros. Mes jau kalbėjom apie Marso aspektus su Saulė, Mėnuliu, Merkurijum, Venera. Taigi šiandien Marso ir Jupiterio aspektai. Taigi tai yra dvi ugninės planetos. Ugninės planetos tai reiškia, kad priklauso ugniniai stichijai. Marsas yra avino, reiškia valdovas arba signifikatorius, o Jupiteris yra šaulio signifikatorius arba valdovas. Tai vat ir šitas dvi ugninės planetos susitinka. Ir penki aspektai, didieji penki aspektai, konjunkcija, vienas iš stipriausių aspektų iš tikrųjų konjunkcija, po to opozicija, kvadratūra, opozicija tai yra priešprieša, konfliktas. Žmogus jau, jeigu mes turim opoziciją, taip, jau turim darbo, o, sako, kuo man užsiimti? Nu tai va, astrologiją atsiverčiam, pasižiūrim, aha, kokios yra pas mūsų opozicijos. Pirmien, darbo sočiai. Pavyzdžiui, Marso ir Jupiterio pozicija visam gyvenimui darbo ir žmonės būna, kad nepradirba šito aspekto. Konjunkcija, nu ką, irgi tai yra, kaip žmogus suvaldo tą potencialą didžiulį, kai dvi ugninės planetas susijungusios. Kvadratūra, įtampa, stresas, irgi konfliktiškumas, tam tikras umumas. Užsiplėskimas, supraskai, dvi ugninės planetos yra įtampa į kvadratę. Tai yra, nu, nepaprasta situacija. Būna taip, kad, reiškia, žmogus, kaip sakant, netenka energijos net. Nu ir kągi, ir trigonas, tai yra nuostabiausias aspektas, tai yra trigonas, kuris duoda žmogui vidinį pasitikėjimą, vidinį pasitenkinimą, tai yra sėkmę nešantis aspektas. Kai žmogui tiesiog žmogus stoja at vidui, toks at gilus, ramus ir jis tiki, kad tą tikslą, kurį nusimatė, pasieks, užteks jam jėgų ir dar kitiem gėrį atneš. O štai, kas turite sekstilę, tai duoda galimybę. Galimybė. Žmogus gali nepasinaudoti. Dažniausiai, jeigu mes esam, nu, horoskope nėra vien tik vienas aspektas, taip. Jame yra daug aspektų, tai yra kiekvienas horoskopas yra unikalus. Ir žmogus, kaip ir kiekvienas žmogus, yra unikalus. Bet dar yra tokia dvasinė sudedamoji žmogaus, arba dvasinė branda, pavadinkim, nes tik tai dvasiškai brandus žmogus gali, kaip sakyt, suvaldyti visą horoskopą, išgyventi jį pilnai. Taip. Ir dvasiškas žmogus netgi peržengti gali horoskopą. Tai yra. Tai va, tokia tema yra. O štai žmogus, kuris, sakykime, neturi tiek jėgos dvasinės ir panašiai susivokimo, tai įtempti aspektą jam neša kančią. O geri aspektai irgi perspektyvoje gali atnešti irgi kančią, nes sekasi ten, kur, sakykime, jis savim pasitikintis yra, tarkim, kovoje. Taip, šiandien Facebook'e kaip tik įdėjau tokią citatą, dabar skaitau knygą Tomislav Budok. Karmas keitimas vadinasi. Ir kaip tik įdėjau citatą labai sutampančią su šiandieninė tema. Tuo aš ją atsiversiu ir paskaitysiu.
Tai tuoj va dabar skaidrė. Čia yra simbolo ant korta, kuri rodo taip Marso ir Jupiterio sąveiką, tai simbolizuoja kryžiuotis. Taip, kryžiuočiai. Paskaitysiu šiek tiek citatą iš būtent Tamislav Budok, iš Karmos keitimas knygos. Karminis balansavimas vyksta ne tik astralinėse planuose, bet ir čia Žemėje. Sielus, kuris labai kenčia, kaip tie vaikai, kurių gyvenimą sugriovė karas, kartais savo ankstesniuose gyvenimuose ir atlikę panašius veiksmus. Žinome, kad modernioji istorija yra karų istorija. Pavyzdžiui, romaniškasis kryžiuočių ordinas, kuris kovojo už šventosios žemės išlaisvinimą, taip pat buvo išskirtinai ištroškęs kraujo. Jis žudė kitų religijų pasiekėjus, tikėdamas, kad atlieka teisingą darbą. Žinoma, labai teisinga fiziškai naikinti kitą, kuris netiki tavo dievo versiją. Romantiškieji kryžiuočiai keliaudavo į Jeruzalę, jų kelionė trukdavo iki 2 metų. Dažnai tekdavo eiti per labai skurdžias ir apleistas vietovės. Jie būdavo tokie alkani, kad paprastai atvykę į kaimus juos išplėždavo, o kartais net valgydavo vietinių vaikus, išsikepę pamaltus ant iešmo. Žmonių, kurie valgė mažus vaikus karmą, negali būti labai žavinti. Jie anksčiau ir vėliau turės už tai sumokėti patys išgyvendami identiškas patirtis. Žinoma, yra galimybė išvengti karminių bumerangų, atliekant priešingą pozityvę veiklą. Bet, kad tai vyktų, toks dalykas žmonės turi suvokti savo karmą. Na, toliau nebeskaitysiu. Tai, bet esmė tame, kad kryžiuotis, taip. Tai kryžiuočiai, kurie, tarkim, žudė kaimus, vat vaikus, valgė. Tai, tai yra būtent kvadratūra, kvadrato, kaip sakant, iliustracija. Tai. O štai tikras riteris tai yra trigono, trikampio idealizacija arba sekstilių. Kągi, žiūrim skaidrę. Marsas tai yra impulsas, tai yra aktyvumas, tai yra valia, veiksmas, darbas. Marsas yra karas, mūšis, tai yra seksas, tai yra ginklas, tai yra konfliktas. Jupiteris, kas yra, tai yra tikslas, ekspansija, plėtimasis, tai yra sėkmė, tai yra galimybės, tai yra prestižas, tradicija, moralė, dorovė. Dabar Jupiteris tai yra guru, taip? O kas yra Marsas? Marsas tai yra vykdytojas. Jis pats iš savęs gali tik tai kariauti, nu, sakykime taip. Bet kad jis vykdytų, paprastai vykdo tų planetų, su kuriais turi aspektus, norus. Tai, tai va, aspektas su Jupiteriu yra nu, nepaprastai stiprus, iš tikrųjų. Taigi, Marsas su visais savo aspektais būtent rodo žmogaus valią ir kaip žmogus veikia, kokia valia, kokia pas žmogų valia. Pas moterį Marsas atsimena, primenu, taip, pas moterį Marsas rodo tą vyrą. Pavyzdžiui, jeigu moteris turi Jupiterio ir Marso konjunkciją, ji pati gali būti gan pasyvi, gali būti visai gan pasyvi, bet jos vyras bus labai toks socialiai aktyvus. Jis gali būti ir bendrauti su labai dideliais kiekiais žmonių, pastoviai reiškia toks aktyvus žmogus gali būti. Tai yra moteris, moters ta energetika, Marsas perina pas vyrą. Tai yra moteris užkrauna vyrą, taip? Užkrauna savo. Reiškia, lygiai taip pat gali ir gesinti vyrą. Tai va, tai kaip čia, žinai, jau bus, čia kiekviena pora sprendžia, kaip jiem ten geriau gyventi, bet taip yra. Taip, o štai pas vyra, o toks aspektas, pavyzdžiui, konjunkcijos Marso ir Jupiterio aspektas, tai jau duoda tokį žmogų, kaip pasakyti, nuo tokių staigų ugninį, tokį, kaip sakant, Don Quixote, už teisybę kariautoje,
Nu, tai gali ne tik konjunkcija, mes atsimenam, ne? Konjunkcija gali veikti dvejopai. Ji gali veikti kartais ir gerai suveikti, tai aišku priklauso ir nuo viso žmogaus horoskopo ir nuo jo pačio valios. Sąmoningumą dar pavadinkim taip. Taip, bet gali ir daryti klaidas ir būti įsitikinęs ir, kaip sakant, iškėlęs vėliavą, kaip sakant, eiti, sakant, svetimais keliais. Taip, įsitikinęs, kad čia, at, kaip tie riteriai, kurie keliavo, reiškia, 2 metus jo, per Europą, per Aziją, į Jeruzalę, ir jie pakeliui grobdavo kaimus ir žudydavo kitatikis, taip. Tai ir jie visai kaltės jausmą neturėdavo. Tai irgi yra būtent Jupiterio ir Marso, nu, kaip sakant, pažeistas aspektas. Taigi Jupiterio ir Marso yra būtent svarbi ta kova, kovojimas, užkariavimas, plėtimasis. Reiškia, toks vyras, jis, jeigu pas vyra konjunkcija, pavyzdžiui, yra, jis, nu, toks nenuoramas, pavyzdžiui, kažką, vat, pasiekė, padaro, po to, reiškia, namuose jam nuobodų pasidaro, pradeda svajoti kažkur vėl, ir jis, žiūrėk, vėl kelionę susiruošė kažkur. Tai toks visiškai nenaminis žmogus. Tai va, tai ir gaunasi taip, reiškia, kad konjunkcija tokia kova dėl pačios kovos. Jupiteris duoda tikslą, o Marsas, aiškiai, duoda, kaip sakant, tą energiją, valią, kad tą tikslą įgyvendinti. Vat, ir savo esmėje, sakykime, nėra taip labai svarbu Marsui, aiškiai, kaip tą tikslą siekti, aiškiai, su ko kovoti. Ar, jeigu Jupiteris yra geras, tai tikslai pasiekiami teisingai, bet jeigu, pavyzdžiui, Jupiteris neišvysti tą sąmonę pa žmogų, ar, panašiai gali klaidingų tikslų siekti su užsidegimu. Tai va, ir jis gali, pavyzdžiui, pradėti ginti, vat, jau kažkam reikia apginti nuo priešų, nuo blogybių, padėti žmogui. Taip, ir va, Jupiteris, taip, reiškia, pamato Marsas skuba daryti, net nepaklausęs. Jo, nepaklausęs. Jis jau, reiškia, tarytum, pat Jupiteris nebūna toks dėmesingas į detalės. Jis gali būti kažkokį detalį nepamatęs ir jis eina spręsti ir, reiškia, vietoj tam, kad padėtų, jis su geranoriškai, va taip viską, padaro dar kažką blogiau. Pavyzdžiui, žmogui gal visai nereikėjo tos pagalbos ir panašiai. Aš atsimenu, kaip vienas mokytojas yra davęs tokį pavyzdį, kad nu, ilustruodamas, kad reikia padėti žmogui, kai jis to paprašo, arba, tu prasme, reikia labai gerai pajausti, ar reikia žmogui padėti. Pavyzdžiui, ten gulio, reiškia, žmogus baloj, ir jūs galvojat, kad jam yra blogai, prieinat, jį pakeliat iš tos balos, o jis sako, ko tu lendi prie manęs, aš jam maudausi, žodžiu, užpyksta ir... Ir gaunasi taip, kad, nu, sakant, tu galvoji, kad žmogui padėsi, o jis, reiškia, ten tokio būdu malonumą patiria. Ir tada, aišku, kaip jums atrodo, kaip elgsis, reiškia, Marso ir Jupiterio konjunkciją turintis vyras. Moteris gali būti visaip. O štai vyras, jis pradės gal greičiausiai pamokslauti, moralizuoti, tai yra Jupiteris moralistas. Pradės aiškinti kažką tokio ir gėdinti tą žmogų, žinai, kažkaip pamokslauti pradės. Ir tokiu būdu, reiškia, jis pradės tą reabilitaciją. tai lygiai taip pat, reiškia, va, tie žmonės, tarkim, ir į kryžio žygius eina žudyti ten kitų, ten kariauti, visai nejausdami skausmo, gėdos ar sąžinės iš tikrųjų. Nes jie jaučiasi teisus. Tai yra būtent tokie dalykai. Taip, kai yra trigonas arba sekstilis, tai yra visai kitoks vaizdas, bet kai yra konjunkcija, opozicija, kvadratas, reikia būti labai dėmesingiam, o ypač reikia būti dėmesingiam, kai yra kvadratas. Kvadratūra, įtampa.
kai yra įtampa, tai yra dažniausiai yra daromos klaidos. Tai va tada su gerais norais žmonės gali padaryti labai daug kančios, ne tik savo, bet ir aplinkiniams žmonėms. O kartais gali ir, kaip sakant, pasitarnauti net gėriui, net patys to nesuprasdami. Arba su savo įsivaizdavimais. Kaip čia yra tokių kovotojų, už moraliniai kovotojai ir internetiniai kariai, ne čia už vegetarizmą, kurie visokiais būdais, atsimenu, man asmeniškai siuntinėdavo, reiškia, kaip yra žudomi gyvuliai ten, skerdyklose ir panašiai, ir aš tiesiog kiekvieną dieną beveik siunčia ir pastovė, tai tiesiog tekdavo juos izoliuoti kažkokiu tai būdu išjungti, kad nerodytų jų tų žinučių. Tai vat ir, kaip mes matom, kokį vegetarą su didžiausiu pykčiu, kuris, reiškia, kalba apie tos, kurie, reiškia, ne vegetarai, ir visiems kalba apie pragarą, pamokslauja, tai suprask, kad tai yra žmogus, reiškia, su kažkokiu tai turi aspektą, reiškia, greičiausiai įtampa tarp Jupiterio ir Marso. Taigi, konjunkcija dar kartą tai yra siekis kovoti, siekis keliauti, noras užkariauti naujas teritorijas, tai žmogus kovotojas, reiškia, bet kurioje srity, kokią srity be paimsi, ar tai internetinis Facebook'o riteris, ar ten koks nors gatvių gaidelis, ar, reiškia, koks nors politikas, visur, reiškia, jis yra aktyvus, siekia tikslo ir, vienu žodžiu, toks. O tie tikslai gali paskui pasirodyti visai niekiniai, jis to, aišku, nepripažins. Ir todėl, tarkim, kadangi Jupiteris taip pat yra jų prestižas, tradicija, nu, jis nenorės to pripažinti ir tai yra duoda tokia jautrė savimilą. At, pavyzdžiui, jeigu jis tikslą netą pasiekė, jam sunku pripažinti, kad jis klydo. Tai yra žmonės, kurie neklysta, net jeigu yra akivaizdžiai klysta, tai yra silpnas Jupiteris šiaip jau. Taigi, Jupiteris prie bet ko, prisiliestų per aspektą, ypač konjunkciją, tai vat Jupiteris viską išdidina. Jeigu, pavyzdžiui, jūsų Jupiteris yra kur nors, tarkim, mergeliai, tai mergelė išdidina daug. Pasidaro pa žmogų labai didelė mergelė. Nu, mergelės energija arba svarstyklės, jo, didelės svarstyklės. Nu, pavyzdžiui, pas mane Jupiteris yra šaulyje, tai va toks gaunasi toks kaip mokytojo, žinai, beveik. Tai va, bet aišku, yra kiti aspektai, kurie rodo, sako, tu raminkis. Nu, bet savimila tam tikrai yra, nors kai, reiškia, Jupiteris stiprus yra, tai kaip tik žmogus toks labiau savim pasitikintis yra, o pavyzdžiui, kai Jupiteris silpnas, kaip tik reiškia ta savimila, jautrumas, toks egocentriškumas labiau pasireiškia. Tiesiog jis toks ambicingesnis. Taigi, Jupiterio konjunkcija su Marsu, tai reiškia, kad labai daug yra Marso. Tai yra išdidina Marso energiją. Tam, Marsas tampa per didelis. Reiškia, o tokia Marso reikia labai daug veiklos, labai daug aktyvumo. Pas jį labai stiprus impulsai, jis daug, aišku, daro konfliktų, Marsas ir zlumą duoda, jis yra ir zlumą tokį. Va, tai reiškia, ir gali būti taip, kad žmogus tik apie save ir galvoja, vienas žodžiai, kas erzina, kas neerzina, kas tinka, kas netinka. O toks. Ir kai pas žmogui yra labai daug Marso, tai būna tokia energija labai sunku suvaldyti. Va, tai ir Jupiteris, jeigu nesugeba pastatyti teisingų tikslų, tai Marsas taip ir šaudo, vienas žodžiai, tai vieną pusę, tai kitą. Ir žmogus, reiškia, nu toks kaip sakant, sukasi kaip voverė, reiškia, tam užburtam rate. Tai va. Tai iš vienos pusės kaip ir puikus aspektas, bet iš kitos pusės yra didelė atsakomybė žmogui išmokti valdyti jo vidinę energiją, emocinę energiją. O ugnies stichija, kokia yra išorinė emocija. Vandens stichija duoda vidinę žmogaus emociją. Žmogus viduje tenai vyksta procesai, išoriškai atrodo jis ramus. O viduje vyksta, o štai ugninė iškart viskas matosi išoriškai.
Taigi, čia reikia išmokti būtent valdyti Marso energiją. Reikia valdyti Marso energiją, taip pat reikia išmokstatyti tikslus, iš tikrųjų reikia vystyti ir Jupiterį. Tai yra suvokti, kas yra dorovė, etika ir panašiai. Jupiteris taip pat yra tradicijos įvairios, tai yra pasinaudoti kitų žmonių išmintim, žiniom. Tai va, tai ir taip pat kelti naujus tikslus, kažką gero atnešti šitą gyvenimą. Ir tada Marsas, aiškiai, tam įsijungia ir puikiai viskas gaunasi. Tai va. Moters horoskope, jeigu yra aspektas konjunkcija Jupiterio su Marsu, tai gali būti toks vyras, kaip jau kalbėjau, socialiai aktyvus, reiškia, ir vat, net jeigu ir vyra, pavyzdžiui, tokia moteris pasirinks vyrą, kuris likt ramus toks buvo, žinai, bet toks, kai jis atsiduria šalia tokios moters, jis tampa aktyvus iš tikrųjų. Tai vat, tas aktyvumas labai intensyvus būna. Taigi, tik laikykis vyrutė. Gyvenimas taip įsisuka, o moteris savo ramiai sėdi. O taip. Taigi, opozicija. Opozicija tai yra aspektas prieš priešą konfliktas. Taip, dabar įsivaizduokit. Marsas, veikla valia, taip, konfliktuoja su tikslais. Su tikslais, su galimybėmis, su tradicijomis, su dorove konfliktuoja. Tai va karas. Taip, reiškia, perdėtai agresyvus Marsas, tai duoda žmogui iš tikrųjų tam tikrą ir zlumą, tokį, va, nu, griaunančią tokią energiją. Vat, reiškia, tai gali irgi veikti įvairiai, arba jis gali griauti, arba priešingai. Žmogus gali jaustis blogai, nes jis mato, kad jis netitinka kažkokį tai standartų. Ir tada jis save greuna. Tai vat, jis arba išoriškai tai pasireiškia, arba pasireiškia energiją nukreiptą į save, žmogus, nu, tokia menka savivertė ugdosi. Pastovi toks nepritapęs, neprilipęs, toks, reiškia, įsišokantis, pasijaučia paskui jam nei šiaip, nei taip, o toks, kaip žmogus savo metą, reiškia. Jupiteris nori plėstis, daryti ekspansiją, o Marsas neveikia, negali veikti. Nes jam trūksta resursą. Tai yra toks žmogus, o kai yra opozicija, kuria, kažką galvoja ir prie veiksmo taip ir neprieina. Tai vat, vat toks vat dalykas yra. Tai vat ir ta žmogus, reiškia, kuris turi vidinį tokį prieštaravimą Jupiterio Marso opoziciją, jis turi tokį jautrų ego. Jautrus ego yra. Menka savivertė iš tikrųjų yra. Menkos savivertės aspektas toks. Va, tai ir jis vidui patiria skausmą. Jis iš to kyla, nu, kokios savybės. Nu, įvairios sylos gali kilti. Tokios kaip pavydas, pavyzdžiui. Kad kažkas kitas turi, o jis neturi. Jis tada bando to gauti ir tai negali gauti teisingų būdų, daro nusikalstamo būdų, pavyzdžiui. Nu, čia blogiausias toks variantas. Taip, arba jis gali, nu, tarkim, ne prie veiksmo prieina, bet prie kalbėjimo, nes Marsas tai gali būti irgi žodžių tokių išsakymas, taip. Duoda pagiežą, tai yra žmogus turi pagiežą, tai yra Marsas, tai yra pagiežą duoda, duoda susierzinimą, taip. Ir tą nepasitenkinimą tokį būtent duoda ir konjunkciją duoda, ir opoziciją, ir kvadratūrą duoda, visi tiem tie aspektai. Tai va,
kandumą, tokį kandus žmogus. Rusiškai jezvitelnai čelavėk. O tai yra toks vienas žodžių. Jupiteris yra kepenis, o Marsas yra tulžis. Tai. Kai kepenis ir tulžės pūslė teisingai veikia, tai yra virškinimo procesuose viskas gerai. Reiškia. Atsiprašau. Išjungsiu garsus. Taigi, čia dar svarbus yra būtent Jupiterio aspektas. Reiškia, Venera, tarp kitko, dar labai svarbu. Marsas labai klauso ir Veneros, nes Venera būtent padaro pasirinkimus. Taip, tai yra mūsų, tarkim, Venera, tai yra kaip mes pasirenkam, kaip mes sugebam pasirinkti, kas tinka, kas netinka, kas gerai, kas blogai. Tai yra asmeninis žmogaus pasirinkimas. Tai va, tai yra Jupiteris, tikslai, o Marsas tai yra veikla. Marsas, jis nėra savarankiškas, ką reikia žinoti. Jis pats iš savęs negali nieko, jis yra vykdytojas. Jis vykdo tą impulsą, kuris ateina iš išorės, iš kitų planetų. Va, tai ir kai yra konfliktiški tempti aspektai, tai ir reiškia yra greunanti energija. Žmogus greuna savo sveikatą, energetiką, santykius greuna. Ir reiškia, Jupiterio tikslai yra ignoruojami. Nors iš vienos pusės jie kaip ir yra tie tikslai, jie užakcentuoja, bet su jais jis kariauja, kovoja, nepriima jų ir jis būna aktyvus destruktyviai. Tai, vat, tai yra užduotis iš tikrųjų žmogui dirbti su Marsu. O kaip reikia dirbti su Marsu, mes esame daug kartų kalbėję. Marsas ištaško energiją. Reikia ją išmokti subalansuoti. Yra kokia Marso energija? Tai yra emocinė energija. Marsu yra emocinė energija. Marsu yra judėjimo energija. Emotion. Taip. Energijos judėjimas, energy motion. Taigi, kai mes turime opoziciją ir kvadratūrą, tai žmogus gali labai būti aktyvus, tačiau tokio rezultato ir negauna. Pavyzdžiui, yra žmonės, kurie ramiai sėdi savo kažką tokio padaro, jie rezultatą gauna. Arba pats rezultatas materializuojasi savotiškai. Tai yra pradirbtas aspektas. Pavyzdžiui, pas moteris, kai yra toks aspektas, tiesiog moteris dirba su savim ir vyrai jai duoda tą rezultatą. Tai gali būti jos vyras, tai gali būti jos ir sūnus ir panašiai. Tai va. Jau gerą aspektą turim. Taigi, čia kaip sakant, jeigu mes turime opoziciją kvadratūrą, tai psichologam darbo gali tekti suteikti arba tiesiog eiti pagalbos čia reikėtų. Bet irgi reikia žiūrėti, kaip tokiam žmogui padėti. Jeigu tu užimsi Jupiterio pamokslautojo poziciją, pavyzdžiui, tai sakysi, o taip reikia tavo, na, kažką to. Tai reiškia, pa žmogų Marsas iš karto pradės prieštarauti. Tai reikia žiūrėti, reiškia, kaip reiškia prie to žmogaus prieiti. Nu, kai mes turime astrologinių žinių, mes žiūrim, aha, per kokius pozityvius aspektus, kaip reikia prieiti prie žmogaus, prie to žmogaus Marso, nes realiai čia su Marsu reikia pirmoje eilėje dirbti. Aišku, ir su Jupiteriu, tai yra tikslais. Tai va, Jupiteris tai geradaris.
sponsorius, kuris padeda mums tiesiog judėti. O kai yra opozicija, kvadratas, tai Marsas būtent tą geronoriškumą greuna. Toks žmogus laiko save savarankišku, jam nereikalingi nei pagalbininkai, nei mokytojai ir taip toliau. Jam pasaulis su kitais žmonėmis yra nereikalingas, nes jis yra savi pakankamas. Tai yra, kai yra Jupiteris pažeistas Marsą. Arba Marsas pažeistas Jupiterio. Taip žmogus toks ale savarankiškas. Tai va, ale savarankiškas toks, nepriklausomas, savi pakankamas. Tai kyla iš tokios, kaip puikybės tokios. Ir jis nieko nepasiekia. Iš tikrųjų. Gali labai daug vaizdų duoti įvairiausių, tačiau realiai jis nieko nepasiekia. Tendencija tokia yra. Reikia dirbti su tuo. Tai paprastai nepraeina, kad mes nieko nedarydami, vat, lauksim, palauksim, praeis, nepraeina šitie dalykai. Tai yra užduotis karminė. Karminė užduotis tą pradirbti. Nors kiek. Jupiteris taip pat yra sėkmė, vystimasis, tobulėjimas, dvasingumas. O Marsas eina prieš tobulėjimą, prieš dvasingumą, prieš dorovę. Jo? Jeigu pas moterį yra Marso opozicija ar kvadratūra su Jupiteriu, tai jos vyrai bėgioja labai aktyvus ir nieko nepadaro pas moterį. O juk pas vyra, tai pats vyras toks yra nepasitikintis labai savim. Viduje išoriškai gali netrodyti taip, jis dedasi kaukės. Dedasi kaukės labai tokio, gali įspūdį labai tą marketingą panaudoti kažkokį gali savotišką, kad sukurti imidžą apie, kad jis yra toks galingas, rimtas vyras. Tai kuo labiau pažeistas Jupiteris, tuo yra labiau kaukės dedamas. Iš tikrųjų, tuo žmogus labiau, sakant, slepiasi. Slepia savo nepasitikėjimą. Deja, tokia čia, sakykime taip, yra tendencija. Su tuo yra dirbama. Ir realiai žmogus tokius įtemptus aspektus po 50 metų pradirba. Jeigu visą gyvenimą dirbo 50 metų, jis jau pradeda suvaldyti tą energiją, įsivaizduoti. Ką reiškia, jaunam žmogui turėti tokius aspektus, tai yra nepaprasta. Tai yra nepaprasta. Iš tikrųjų, jeigu auklėmas, tarkim, iš tėvų namų negavo nieko labai daug, nu, tarkim, ne vien tik tai šitos dvi planetos yra ir kitos, reiškia, apie kažkokius harmonijos taip negauna. Tai ir žmogus labai sudėtinga jam yra. Būna, kad jį nepradirba būtent aspektų įtemptų. Ypač vyrai. Net ir brandžiam amžiui žmogus atlieka toks, sakant, konfliktiškas. Ir nelaimingas, nelaimėlis, kuris to nepripažįsta. Toliau palankus aspektui, tai yra trigonas. Harmoningas aspektas, pasitikėjimas, pasitenkinimas, sėkmė, tai yra duoda žmogų tokį stovinti ant žemės, tvirtai pasitikinti, toks kaip jis ką daro, tą jaučia, pasitiki, daro, rezultatai ateina. Jis panaudoja visas galimybės gyvenime, kurias ateina jis pritraukė labai, kaip sakant, geras situacijas, palankias situacijas į savo gyvenimą, bet ir pats kitiem padeda, rūpinasi kitais, globėjas yra. Marsas tai yra darytojas, jis realizuoja, o Jupiteris duoda tikslą taip. Ir trigonas, reiškia, rodo, kad žmogus, Jupiteris, Marsas trigonas, reiškia, žmogus viduje yra nekonfliktiškas visiškai ir turi labai daug energijos, kuri teka harmoningai. Toks žmogus gali dalintis tą savo energiją ir įkvėpti kitus.
įkvėpti, duoti įkvėpimą kitiems. Ir kai jis tą energiją duoda kitiems, tai žmonės jaučia jam dėkingumą, tai čia užsisuka toks magnetizmas. Sekstilis yra viskas tas pats, bet ką apie sekstilį, tai yra galimybė, taip? Sekstilis yra galimybė. Ką reikia žinoti apie sekstilį, kad jeigu mes neinam savęs pažinimo keliu, tikrų savęs pažinimo keliu, būna, kad žmogus ir nepanaudoja sekstilių. Todėl, kai mes žiūrime horoskopą ir matom sekstilius, mes galvojame, o geri aspektai, nu kas iš to, nu pažiūrėkime, kaip pas tave jie veikia. Ir būna taip, kad žmogus to nenaudoja, nes jis susirūpinęs į negatyvius aspektus, kažkokius įtemptus aspektus. Suprantat, vat, kai mes, tarkim, gyvenime labai negatyviai galvojame ir apie save, ir apie aplinką, ir apie vat, tai, kas vyksta pasaulyje, negatyvumas. Ten visa mūsų energija nueina ir mes nepanaudojam tų pozityvių energijų. Panaudojam tik tai trigonus, kurie veikia tiesiog, kaip sakant, atnešdami tam tikrą sėkmę į žmogaus gyvenimą. O štai sekstiliai nebūtinai gali būti užaktyvinti. Tai yra, taip, bet jeigu mes užaktyvinam sekstilį, tai reiškia, kad mes stengiamės, dedam pastangas, mokinamės, išmokstam, gaunam žinių, pritaikom ir atsiveria ta sėkmė. Bet sekstilis niekada nebus kaip trigonas. Žmogus visada bus tarytum toks, nu, jeigu trigonas duoda tokį pilną vertiškumą ir savim pasitikėjimą, turiu menį Marso ir Jupiterio, tai sekstilis tokį duoda tarytum, vat dėjo pastangas ir jam pasisekė. Ne, taip, toks, vat, tarytum pasisekė žmogui. Vat, taip, toks atrodo, kad reiškia, vat, jis nepraleido šansų ir jam pasisekė. O štai trigonas žmogus tarytum vat, paėmė ir padarė. Vat, paėmė ir daro, jis jaučia tą, kaip sakant, energiją, stėkmę harmoningą. O sekstilis atrodo, kad jam pasisekė ir jis galvoja, ar kitą kartą pasiseks, ar nepasiseks kažkaip padaryti. Jis yra ne visai pilnai įsitikinęs. Tuom skiriasi būtent trigono ir sekstilio veikimas. Tai yra vidinio pasitikėjimo tokio didelio neturi, kaip prie trigono. Jeigu mes turime Marsą, pasižiūrėkite į savo Marsą horoskopę, trigonas į Marsą, tai visada duoda pasitikėjimą. Pasitikėjimą savimi ir kad aš galiu tą padaryti, aš tą pasieksiu. Tai pas mane yra Marso trigonas su Mėnuliu ir Saulė, pavyzdžiui, ir su Uranu. Tai tam tikrą prasme panaudoju šitą energiją. Ne tik savo, bet ir kitų labų. Tai tiek šiandien. Tada. Ačiū visiems uždėmesi, kad žiūrit. Pažymėkit, kad patinka, jeigu patiko paskaita. Padarykit atgalinį ryšį. Parašykit komentarą. Nu ir iki sekančio susitikimo. Toliau sekanti paskaita. Labai irgi naudinga, įdomi, reikalinga. Tai yra Saturno aspektai su Marsu. Kągi, iki.